prisiminė, kaip viskas įvyko, kiek mes daug ruošėmės tuo metu. Būtent tam turnyrui, tai aišku, tai buvo vienas iš tų gerųjų įvykių, kurie įvyko praeitais metais. Pačio renginio laukiam, nes žinom, kad tikrai bus labai gerai padaromas renginys ir tiek žiūrovom, ir su tais ledais, ir lazeriais, ir panašiai, ir panašiai. Tai tikrai norisi tą renginį pamatyti. Tai yra vienas iš sezono tikslų – laimėti Karaliaus Mindaugo taurę. Tikiuosi, tai pavyks. Pernai jums pačiam, kada tapote naudingiausių žaidėjų, tai naudingumo rodiklis finalinėse tose dvikovose buvo praktiškai dvigubai didesnis, negu jisai buvo reguliariajame sezone. Ar tikras, kad šiemet pavyks pakartoti kažką tai panašaus? Nežinau, čia visko gali būti. Niekada nesakyti niekada, bet šiais metais yra visai skirtinga man komanda, čia yra skirtingi žaidėjai. Taip kad čia kiekvienas iš šitų žaidėjų, 12 žaidėjų, gali laimėti tą asmeninį titulą. Komandos daugiau neklausė patarimų, kaip tau iškovoti? Ne, tikrai neklausė.